Aš supratau, pats kaunietis esi, ar ne? Žinoma. Gerai, man tai. Žaidžiam žaidimą Ratai Kvadratai, klausyk manęs. Aš nekaltas. Tie vardai, kuriuos tu visai netrukus turėsi čia įminti, yra iš Elenos atkeliavę į mano rankas, tai kažkaip tai bandysim išnarplioti viską, gerai? Sugalvos. Bandom, prasideda minutė. Ratai Kvadratai. Pa, itališkai skambantis vardas yra Kaponė, kas krikštatėvėje Kaponė vaidino. Ir Kaponės vardas koks? Nežinau, Okei, okay. Tai tu dabar pasakėjai to aktoriaus, apie kurį mes čia kalbam, pirmąjį vardą. Al. Jo. Ir, Al Pacino. Apa. Apie aktorę. Ji, ta aktorė yra iš Amerikos. Zvonkės vardas koks yra? Natalija. Okei. Okay. O angliškai uostas kaip yra? Natalija uostas, tik tai į anglų kalbą išversk. Natalija uostas. Uostas žmogis. Natalija Ferry. Ne. Uostas. Keltas. Laivų uostas. Jo, kitas sukam. Negalim praleisti, žinok. Nu, uostas. Kas Natalie. Dar? Natalija. Aramis buvo, trys muškietininkai. Aramis buvo... Man tai žiūrėk, šitą pasiliekam, nes man dabar net ir pačiam įdomu. Ar atspės kažkas? Jo, Natalija uostas. Uostas žmogus. Uostas žmogus, dar irgi galima ir taip, jo. Gerai, Mantai, tai žiūrėk, viskas čia yra gerai, nesijaudink. Vienas taškas šitame žaidime yra gerai. Netgi taip. Tai žinok, čia yra laimėjęs tas žmogus, kuris prisiskambino pirmas, surinko 0 taškų, tada prisiskambino antras, jis irgi 0 ir tada prizą atiduodam pirmam prisiskambinusiam. Supratau, netgi taip. Tai aš viską apie tave žinau, su mėlyna audinė važinėja, ne? Na, jo. Ekstrasensas. Tavo sverim, tai su mėlyna audinė važinėjai? Taip, aš va dabar nusiparkau šią stadinį mėlyną audinę. Man tai aš to nežinau, aš dievažiai spėjau. Ne, aš tikrai normaliai nusiparkau šią stadinį mėlyną audinę ir vat mano antra diena su jo šiandien. Okei. Nu tai ką, pradėsim ekstrasensų sensus mes šį rytais daryti.